Nu ką, ponai ir ponios, today is the day. Žiūrėkit, kas susitiko. Krafteriukas buvo aprinktas. Va taip dabar gražiai atrodo su visu to priekiniu buferiu. Po visą žiemą trukusių darbų jo variklis buvo visiškai pilnai perinktas su visais naujais stūmokliais, indeklais, alkūnėm, žodžiu, vožtuvais ir visais kitais dalykais. Dabar aš jau pirmą kartą atvažiavau jo pasimti. Dabar važiuosim pas čiperį. Reikia prisijungti jį prie kompiuterio, pasižiūrėti kokios ten bėdelės, ką ištrinti, ką anuliuoti. Žodžiu, projektas tęsiasi ir aš labai excited, aišku, išsigąsdinęs, noriu, kad viskas gerai būtų su ta mašina. Visko faktas, kad dar bus, bet manau, kad viskas sutvarkysim ir viskas bus gerai. Let's go. Oh my god. Nu ką, sveiki draugai, sveiki atvykę į naują video. Taip ir nepasisveikinom. Buvau labai excited pagaliau parsivaryti crafterį namo. Ir jis jau čia stovi gražuolis. Tai žodžiu, per žiemą buvo padaryta tokių reikalų. Pilnai perinktas variklis, kaip ir šnekėjom. Variklis yra dabar visiškai naujas, su nuliniu kilometražu. Dar buvau nuvažiavęs pas programuotoją. Žodžiu, ištrynė visokias klaidas nereikalingas. Įrašėm stage 1 tuningą, padarėm apie 120 kW, dar 80 N prisidėjo. Ir dabar, žodžiu, mašinytė yra apkatkė. Reikia pravažiuoti 500 km, stūmoklius viską gražiai prisitrinti, kad viskas būtų tvarkingai, tada pasikeisim tepaliuką ir jau bus galima lėkti. Aišku, reikės patvarkyti ir važiuoklę, dėžės tepaliuką dar reikia būtinai pasikeisti, bet žodžiu, daiktas važiuoja tikrai labai fainai, man su juo patinka važinėti, kiek čia aš jau prasisukinėjau, nesijaučia iš tikrųjų tokia didelė mašina, po transporterio kažkaip viskas aiškiai matosi, tas priekinis didelis langas. Šiek tiek ir kebaliuką atsivaliau, atsiploviau gerai, visus tos tokius nubrozdinimus pabandžiau pasipoliruoti, tai tikrai mašina atsigauna. Aišku, dar ir kaip šnekėjom, reikės išgaudyti visus tokius bairius, tos stipresnius įlenkimus. Bet irgi buvau nuvaręs jau pas bičiulį Martyną, irgi pasižiūrėjau, nu, kai kurios dalykus pavyks ištaisyti, kai kurių ne, gal šiek tiek padažysim, bet viskas pabiški ir pasidarys. Turėjau nemažai šiaip ir detalių visokių pririnkęs. Čia va šitas lempas, kaip pamenat, yra sudūžę, tai turiu kitas abi naujas lempas. Šitas laiptas yra suvoliotas normaliai, tai turiu irgi kitą. Tai manau, kad galim ir pradėti ties šitais dalykais. Tai kadangi turiu šiek tiek laiko, geras oras, galim pasitvarkyti prie mašinėlės. Keičiam lempas ir pakeiskim laiptą. Manau, vaizdas tikrai pasikeis. Kaip atrodė senam, tai pageltonavus lempą ir kitoj pusėje dabar įsidėjo visiškai nauja, šviežia, nesuskilus, gražiai atrodo. Na, iš tikrųjų gan lengvas darbas, 2 varžtai išimti lempą, 6 varžtai išimti tą visą vidų su lemputėm, perkelti į kitą ir viskas. Nu va, lempos, buferis, atšvaitas buvo pakeista, galas šiaip tai labai fainai atsišviežino, nebesudūžęs. Tokie labai paprasti darbai, širdžiai mieli, kuriuos gali pasidaryti pats, tiesiog keisdamas naujam detalėm viską, labai fainai. Nu va, tai dabar tiek, žodžiu, bus nauja diena, tada eisim daryti kažką toliau. Let's go. Nu ką, nauja diena, naujos galimybės, galim kažką pasikrapštyti toliau prie autobuso. Tokie reikalai, kad aš su juo čia važinėju, vis dar yra visokių patvarkymų. Biški turim problemų, kai šaltas užsiveda, motoras šiek tiek vibruoja. Tai su programeriu radom, kad yra bėda 3 cilindro žvakė. Žodžiu, jinai kažkokia yra labai šustra, daug pinigų kainuoja ir kuri ne vien reikalinga užvedimui, o ir matuoja cilindro slėgį ir jeigu jį matuoja blogai, reiškia visas variklis dirba kažkaip neaiškiai, ne iki galo gerai. Tai
gavom nupirkti ir tą dalyką. Galiu parodyti, kaip jinai čia atrodo. Va toks va nedidelis daiktas ir kainuoja palei 200 eurų. Bet aš kadangi noriu, kad mašina tikrai veiktų puikiai ir nebūtų jai čia jokių nesąmonių, reikia pakeisti būtinai šitos dalykus. Ir kitas dalykas yra, kad mes jau Ispanijoje girdėjom, kairės pusės granata taukši. Tai granata irgi yra užsakyta. Tai mašiniuką užregistravau į vieną servizą, į kitą servizą, žodžiu, kad man padarytų šitos dalykus. Crown Oilas vat, mums šitam bildui parūpino tepaliuko. Tai šitą tepaliuką supylėme į variklį. Čia specialus tepalas greičių dėžiai SP Matic, kad greičių dėžė irgi gerai veiktų ir suktųsi. Tai va dabar, kadangi mašina važiuos tai ten, tai aš negaliu labai daug pajudėti su vidum. Pradėjau ir tas sienas šiek tiek valinėtis. Čia žiauriai viskas buvo nuspardyta, bet visai neblogai šiaip tai atsivalo. Nusprendžiau, kad dabar visą tą apačią baisę galiu išsiimti. Jinai mums čia nebereikalinga. Ko gero visur ten reikės dar šiek tiek padažyti kėbuliuką. Paskui eisim prie arkų. Arkas irgi reikia šiek tiek pasidažyti, patvarkyti, nes čia buvo panašu, kad dangteliai kažkokie užklijuoti, kurie pritrynė dažus. Tai visus šitos dalykus norisi išsigaudyti. Ir šiek tiek padažnėti, patrinti, kad nebūtų atviro metalo niekur ir jisai čia ir nerudytų ateityje. Kai susitvarkysim arkas, būtinai užklijuosim ir vibroizoliacijos. Turėjau šiek tiek lapų nusipirkęs, nežinau, ar užteks iki galo tiek, kiek turiu, bet pradėti darbus galėsim. Dabar lūpam visą šitą nesąmonę ir žiūrim, kas ten yra apačioj. Nu ir išsiėmė puikiai. Visai čia nieko reikalai. Vidurys tai iš vis nėra nutrintas. Šiek tiek po šonėm yra kažkokių pribėgusių reikalų. Čia pabiškį viską pasirpliuodamas, manau, gerai įsivalysiu. Busas apvalytas, arkas irgi apsitvarkiau, šiek tiek padažiau, kurios čia buvo pasitrynę negražiai, uždėjau gruntuko ir dabar atsinešiau vibroizoliacijos, galvoju pasidarysiu bent jau arkas. Kai važiuoji, nuo jų ateina labai daug triukšmų į mašiną, šitas mašinas jokių posparnių neturi, tai visas ratas, ką neša nešvarumus, viskas kyla į viršų, visi akmenys daužosi į kėbulą ir siaubingai girdisi viskas. Tai va dabar šiandien užklijuosim šitą reikalą, aš tai dariau ir savo transporteriui, labai geras reikalas, labai padeda. Jinai iškart yra su klijais, ją klijuot kaip ir nėra sudėtinga, tiesiog pjaustai į gabalus, dedi čia ir viskas susiklijuoja. Nu va, pirmas lapas prisiklijavo, labai jis fainiai čia tamposi, kai kur reikia nukerpi. Supirkau ir dar tam skirtą įrankį visą jį gerai išstumdyti. Kažkaip taip susiklijuos visą arką. Nu ir bus daug mažiau triukšmo. Nu va, viena arka ir pasidarė labai gražiai. Panašu, kad viskas bus tvarkoj. Dabar reikia šitą padaryti. Kaip girdisi, kad skarda visai kitaip susiriša. Ir iš esmės pusę buso reikės apklijuoti šitą izoliaciją. Matau, kad per mažai nusipirkau biškį apsiskaičiavęs. Reikės čia ant sienų, kai kur ant lubų, kai kuriuose vietose. Aišku, čia nereikia visko tapetuoti, užtenka tiesiog va čia vieną lapelį uždėti, ten kitą lapelį uždėti. Paskui klijuosis dar šilumos izoliacija. Abi arkos yra pribaigtos, pilnai užklijuotos. Dar ir čia kiek priejau į vidų, irgi priklijavau. Nu tai va, tai gavosi labai nice. Ir dabar kiek man liko medžiagos. Šiaip tai sienos turėčiau pradėti tapetuoti, bet kadangi rytoj važiuoju pas Martyną, kuris padės man šiek tiek mašinos kėbulą palyginti, tai negaliu suklijuoti šitų dalykų, nes negalės metalas išsimaigyti paprasčiausiai. Tai klijuosiu tada ant lubų. Po porą lapelių galiu uždėti tikrai į tokias vietas, kur tas skarda yra tokia labai palaida. Ir va, kiek turiu tos medžiagos sunaudosiu dabar ko gero lubom ir tada reiks vėl važiuoti pirkti.
Tai pasibaigus su vibra plėvelė, išvariau automobilį pas Martyną ir Karlį į garažą ir vyručiai iškart ėmėsi reikalų, pradėjo lyginti tą mašiną. Man svarbiausia buvo, kad sutvarkytų tuos sparnus, bet jie, kai užsideda savo lempą, pamato daugiau lenkimų, tai daugiau mašinėlės patiesino ir viskas labai super gavosi ir tikrai ačiū vyručiam už pagalbą. Ir jeigu norite pasitiesinti savo kėbuliuką Utenoje, galite laisvai kreiptis. Na, po to iš karto ėmiausi grindų projekto, nuvariau į Litagrą ir nusipirkau naujos fanieros. Kadangi 3,5 metro ilgi fanieros nebūna, mes gavome ją padalinti į 3 gražias dalis. Tada baldininkas su freza mums padarė laiptelį, kad galėtume jas gražiai sujungti. Kadangi turėjome originalią plokštę, galėjome ją panaudoti tiesiog formą išgauti. Tai tą plokštę pasidėjom po apačią, naują fanierą ant viršaus, viską gražiai suspaudėm ir išsipjovėm naujas grindutes. Viskas panašu gražiai gavosi ir gražiai įsidėjome į būsą. Nu ir rezultatus patys matot, kad gavosi tikrai geras. Žinoma, dar grindis reiks gražiai suleisti su sienomis ir žinoma sugalvoti paskui kažkokį gražų jų apipavidalinimą. Lemba čia su to būsu ir jo vlogu tai sudėtingai einas iš tikrųjų. Tai dabar jau kaip matot, visur yra išklijuota vibroizoliacija, visur yra ant lubų ir iš šonuose. Skardos jau nebebarška, dabar jau pasidarėm ir grindutes. Grindų galutinai dar įdėti negalim, nes po jomis reikia irgi padaryti izoliacijos, kadangi aš jau turiu nusipirkęs tos minkštos 2 cm medžiagos. Ją visur klijuosim į tarpukus, tada plokštę gal ir priklijuosim, bet žodžiu aš dar noriu prisipirkti L-treksų, kad galėčiau pasidaryti visokių laikiklių mocam prisitvirtinti. Tai žodžiu, čia toks projektas, kur nėra galo. Įsivėliau labai rimtą reikalą. Galvoju, šiandien dar gera dienelė, gal galim jau užsipjauti ir vieną langą. Tai kol čia nėra dar visiškai tobula švara, tai reiktų gal gražiai pagal kantuką išsipjauti langą. Šitai pusiai nupirkau standartinį langą. Čia dėsis šustresnis, bet parodysiu dar vėliau. Nu ką, kadangi su akiniais, tai panašu, kad prisirašiau langą pjaut. Žodžiu, visada visi kažkaip pergyvena čia to langą pjaut, sudėtingiausia veno konstravimo dalis, bet aš irgi dabar panikuoju, galvojau, ne taip bus baisu. Labai čia viskas gražiai ir tvarkingai atrodo, nu bet ką padarysi. Žodžiu, reikia pjaut. Pradedam nuo tokio dalyko, tai durų. Duris, jeigu ką, eina pakeisti, jeigu kažką susivelsi, bet nežinau, kur čia susivelt. Nes lango pjovimas iš tikrųjų gan paprastas tokiuose būsuose. Reikia iš pradžių išsipjauti šitas vietas, kurios čia laiko visą tą skardą, o paskui tiesiog gražiai apeiti visą perimetrą su pjūklu. Nu ir tada atsiranda skylė, įsidedi langą, klijuoji pats arba veži kokiem ekspertam, aš nuvešiu, kad ekspertai priklijuotų ir viskas, ir bus langas. Pradžių žodžiu išsigręšiu skylutes visam perimetre, tada iš lauko užklijuosiu izoliaciją ir tada bandysim pjauti. Šlėto, viską protingai ir pabiškį padarysim. Nuo kelio atgal nebėra. Grįžiu pirmą skylę. Keliau privanojau, visur kur posūkiai, paridariau daugiau ir žodžiu, matosi, kad per išorinį kantą turės eiti mano peiliukas. Čia grinai, kad kontūrui pasigauti, tai viską iš išorės gražiai su izoliacija pasižymė. Nu ir pjaunam. Pažiūrim, ką čia pridirbau. O, dievuliau, siaubas. Kontūras apklijuotas, galim pabandyti pjautis. Oh my god, išpjovau langą. Kiek čia video užtruko? 12 minučių. Nu gerai, visai nieko, čia gražiai išspjovė. Va čia vieną vietą tik prašoviau, bet va dalyginsiu. Bet šiaip tai visai nieko. Tai labai jau triukšmas didelis, tai gal reiktų tokius dalykus dieną daryti. Žodžiu, visą tą metalą reikės dar apdirbti. Visus kraščiukus su dilde gerai praeiti, užsidažyti, kad nebūtų ateityje jokių rūdėjimų. Nu ir tada užsidės speciali guma, parodysiu, nusipirkau AliExpress'e. Nu ir tada viskas ant klijų. Statosi langas. Tai gal nėra čia labai baisus projektas, tik reikia kažkaip mentaliai nusiteikti. Štukus biškį su dilde praeinam dar. Biškį dažų palei perimetrą.
Nu, vakaras atėjo, langas yra išpjautas, viską dar gražiai apsidažiau, kad nebūtų atviro metalo niekur. Žodžiu, pats lango neklijuosiu. Manau, kad sugebėčiau, bet kažkaip nenoriu aš jų sudaužyti. Šitoje pusėje bus standartinis langas, be jokio atidarimo, bet kitoj pusėje turim šustresnį šiek tiek langą. Čia, žodžiu, dėsim langą, kuris galės atsidaryti. Aš tokio lango ilgai medžiojau, visur Europoje niekur neradau. Ir kol buvom Ispanijoje, treniravomės, žodžiu, radau įmonę, kuri užsiema tokiais kemperių perdarimais ir buvo toks langas, kokio noriu, bet su juo buvo bėdų. Žodžiu, mes jį užsisakėm į mūsų ispanišką namą, atkeliavo langas, bet buvo visas sudūžęs. Tada gavom su ispanais vėl derintis, kad atsiųskit naują langą, kurjeris susprogdino jį ir, žodžiu, tada atsiuntė mums naują langą, tada mes jį 3000 km vežėmės į Lietuvą. Nu ir dėžės dar nebuvau išsipakavęs ir tikiuosi nebus jisai vėl susprogęs, pats jau klijuoti jo nenoriu ir jeigu vėl netyčia kur nors taukštelsiu tą langą ir jisai sprogs, nu tai bus visiškai nesąmonė. Tai žodžiu, nusprendžiau, kad išspjausiu abis skyles, jas užsiklijuosiu, nuvažiuosiu pas langistus, jie čia greitai viską padarys, jie viską moka, nu ir turėsim 2 langus. Čia kraščiukose dar, kai uždžius dažai, uždėsim specialios gumos. AliExpress'e užsakiau visokių tokių gumų. Šita yra šiek tiek per maža ir dar paėmiau dar šiek tiek didesnės. Buvau primetęs, panašu, kad viskas labai gerai užsidės. Krafteriam reikia pirkti didesnę ją, kad galėtų apkabinti abi šitas kardytes. Nu ir va, ir bus ledas. Tai labai smagiai čia viskas krapštosi. Einu uždengsiu kažkuo tą langą ir tada rytoj pjaunam kitą pusę. Let's go. Ta juostelė užsidėjo savo gražiai ir dabar jau langas atrodo kaip iš gamyklos. Tai viskas, dabar žodžiu jį įklijuos tik tai ant klijų ir viskas bus instaliuota. Dabar reikia greitai tą padaryti. Paskambino žmonės, sako, tai gal tu atvaryk tą autobusą, čia tarp darbų ir įklijuosim tos langus. Tai viskas, reikia biškį dėti gazą, užsiklijuot langus, nes negaliu važinėti taip kiaurais. Nu ir lėkim. Nu juokingai čia viską užklijau. Bandom lėkti. 2 hours later. Nu va, mašina paimta ir langeliai buvo įdėti. Į šitą pusę, kaip sakiau, toks šustresnis, atsidarantis. Sakė, važiuot galima, bet paskui reiks šitos jau išsimti. Bet va, labai gerai. Kitoj pusėje ves standartinis langas. Viskas susidėjo labai puikiai. Lekiam namo. Nu ką, parlekiam namo ir mašina jau su langais. Gražus langiukai, šiaip tai iškart viskas užtamsinta, o kitoj pusėje visas bairis dabar yra, kad jinai gali atsidaryti. Čia dar nenoriu labai klybinti. Eina ir atsidaro. Nu va, tai turim tokį fainą langelį, kuris gali atsidaryti. O, išlindi savo iš mašinos. Tas langas fainai, jeigu pagal mano užmanimą čia bus dar sėdynė, tai tu kai važiuoji, gali atsidaryti langą ir gauti savo briziuką. Arba jeigu irgi kempinsim kur nors, tai galėsi tą langelį atsidaryti. Aišku, čia dar bus ir ventiliatorius. Pačiam gale dar dėsim ir stoglangį virš lovytės. Tai žodžiu, čia airflow bus normaliai. Šiaip tai insane. Ant kiek čia šiandien viskas greitai įvyko. Vakar išsipjovau vieną langą duryse pasibandymai. Šiandien ryte atsikėliau anksčiau, išsipjoviau tą skylę kėbulę. Taip greitai viską susiderinau ir man sugebėjo tos langus įklijuoti ten per valandą ar 2. Turim abu langus įdėtus ir dabar žiūrim, ką toliau galima padaryti. Reikia užsisakyti L-Traxų. Pagal mano idėją dėsis čia ir ten gale po L-Traxą, kad galėčiau padaryti lovytę. Lovytę sprendimą irgi parodysiu vėliau. Žodžiu, reikės šiltinti, apie laidus galvoti. Nu, veiksmo dar normaliai. Dabar reikia gerai pagalvoti, ką daryti toliau ir judėsim. Another day in paradise. Toliau čia krapštinėjomės prie šitos bombelos. Dabar sekantis mano užmanimai tokie. Žodžiu, šitose vietose, kaip šnekėjau, klijavau jokios vibroizoliacijos, nes čia pjausim stogą šitoj vietoj ir šitoj vietoj, nes turiu nupirkęs tokius įdomius daiktus. Max Fan Deluxe ir tada Dometic Mini Heki stoglangį. Čia gan populiarus dalykas vanlifeinime, kai tu miegi toj mašinoj arba šiaip jo hangoutinį, visada norisi, kad būtų geras airflow.
flow. Nu ir visi deda tokius dalykus ant stogo. Tik tai jų įmontavimas nėra lengvas. Reikės vėl pjauti kėbulą. Žodžiu, lipti ant stogo. Viską labai gerai išsimatuoti. Nu ir kažkaip įklijuoti šitos dalykus. Vėlgi nebus lengvas projektas, bet norėčiau jį įgyvendinti per šį savaitgalį, nes geras draugas Martynas davė pas save garaže pasikrapštyti ir pas jį telpa mano autobusas. Tai reikia išsipakuoti šitos dabar dalykus. Tada pasižiūrėsim jų parametrus, pasidarysim medinį remuką ir kažkaip bandysim kiaurai stogą prigręžti. Turim kažkokį tokį liuką, kuris taip atsidaro. Užsideda dar toks daiktas tinklelis. Yra vienoj pusėje nuodų, kitoj pusėje, kad tiesiog tamsu pasidarytų būsę. Nu ir va, ir dabar visą šitą velnę reikia kažkaip įdėti mašiną. Labai įdomus reikalas, bet manau, kai įsidės bus labai liuks. Nes šitą daiktą galvoju dėti virš lovos, kadangi gale nėra langų, vis tiek norėsis turėti kažkiek šviesos ir kad būtų kažkoks oro srautas, kai miegi, biški langelį prasidarai ir gali savo fainai kempinti. Šiaip gera visa instrukcija parodyta, žodžiu, kad reikia įsipjauti kem ant kem skylę. Viską kaip čia sudėti, susukti, suklijuoti. Bus įdomu. Šiek tiek apsižiūrėjau ar būsę, reikės dar papildomų medinių remelių padaryti. Žodžiu, kaip ir viskas aišku. Šituo reikalu jau užsimsim savaitgalį. Aš dabar čia sėdžiu tam būsę, iš tikrųjų tiek daug visokių klausimų ir toks nebežinai ką daryti. Bet svarbiausia, ko gero, nesustoti ir toliau eiti kažką bent jau krapštytis. Tai einam, parodysiu dar kitą reikalą. Užsimsiu autobuso apšiltinimu dabar. Turim Keyflex tokios medžiagos. Turim 19 mm tokio foamo, iškart su klijais, su lipduku. Irgi populiarus sprendimas tarp vanliferių, klijuoti sienas, klijuoti lubas visur, kur prieini, kad autobusas pasidarytų mažiau laidus šilumai, sakykime. Vasarą autobusas taip neprikais, o žiemą neišleis šilumos į lauką. Šita medžiaga yra gera tuo, kad jinai negeria vandens ir gan paprasta ją naudotis, kadangi gali priklijuoti ir viskas. Šiaip tarp kitko tokią medžiagą naudoja šiltinti vamzdžiams, labai paplitusi statybose, tai va, o mes dėsim ją į busą. Ji taip pat irgi sugeria garsą, dirba kaip antivibro, antigarso izoliacija irgi. Nu tai turėtų busas važiuoti po visų šitų medžiagų kaip Bentlis. Nešuosi aš tą visą ruloną į mašiną, pradėsiu pjaustytis ir pradėsiu klijuoti, kad bent kažką šiandien padaryti. Pradėsiu klijuotis lengvai kažką, iš pradžių turbūt visą tą plotą, tada aišku eisim ten žemyn, visur reikės labai daug kaišiuoti, karpyti, pjaustyti. Nu ir iš palengva viskas mums pavyks. Nu, vieną gabalą užklijavau, tai dabar iš vis jokia garso. Ką išmokau dirbant su šitą medžiagą? Pats klijus yra labai lipnus. Jeigu jau nuklijuoji ir grąžini atgal, viskas, lieka toks ruožas. Aišku, čia sienom susidės, viskas užsidengs, bet kažkaip geriau išsipjaustyti iškart reikiamo dydžio gabalą, jokių interpretacijų. Žodžiu, išsipjauvi gražiai ir kraštukus ir tada viską klijuoji. Aš nežinau, kaip ten prieisiu visas tas skylės. Ten visur bus labai sudėtinga, ant pirštų irgi lieka tų klijų visur. Tai galim palyginti, kaip šitą negražiai užkliavau ir dabar kaip šitą fainai gavosi, iškart kraščiukus nusikirpau, tas vietas žodžiu iškirpau ir dabar daug tvarkingiau viskas. Pradėjau ir tuos galus landžiuoti, ten taip sudėtinga viskas ir taip giliai turiu užlysti ir kažkaip tą plevelę reikia nuklijuoti, žodžiu, kai ten įlendi. Kai įsidirbi su to medžiaga, viskas cool, išmokau sunkiuoju būdu, žodžiu, kai klijuoji visą šitą daiktą reikia kur nors jį užkišti stipriai. Jeigu tu jį priklijuoji ir atklijuoji, tai viskas lieka ten klijai ir visas reikalas, bet žodžiu atsiklijuoji šiek tiek gabaliuką, kad atsidarytų klijai ir tada įkiši šitą izoliaciją, ją priklijuoji ir tada visą kitą nulupi ir tada gražiai užsiklijuoja. Tai va kažkaip taip ir varai visą mašiną, bet kai pasidarys, tai bus viskas labai super. Ką, 12 nakties vakarinis seansas. Pabaigiau su izoliacija. Šitą sieną visa padaryta pilnai. Ir čia apačioje. Dabar padariau dar ir kitą sieną. Nu ir va, dabar liks galinės durys.
Šoninės durys kažkiek paklijuoti. Nu ir tada jau lubos. O taip, su Nierka projektai darosi, viskas yra max. Kai jau ką nors reikia daryti, tai darau iki kol išprotėjau arba jėgų nebėra. Nėra laiko švaistyti. Šiaip su draugu irgi diskutavom vokiečių, kuris darė tokį kemperiukas. Daug žmonės nepamato darbo, kuris būna toks paslėptas, nes daug visokių detalių tokio bus įrengime ir mažiausias detalės, apie kurias turi pagalvoti, užsakyti visokių detalių, laukti jų ir žodžiu. Čia yra ko gero rimčiausias projektas, kokį kada nors buvau ėmęsis daryti, bet manau, kad įveiksiu ir paskui bus labai smagu keliauti. Gerai, einu ilsėtis, rytoj penktadienis, mašiniukas važiuoja vėl į servizą, reikia pakeisti ZF dėžės tepalus ir tada klibėsim toliau. Nu ką, back to work. Šiandien randamės labai fainam garaže pas Martyną. Ačiū labai Marčiau, kad duodi garažų pasinaudot. Crafteris įvarytas į vidų, net į kamerą netelpa. Žodžiu, šiandien montuosim šitą gražuolį stoglangį. Jisai dėsis į tą vietą. Teko išsipjauti tokius remukus. Visas šitas stoglangis tvirtinsis ant šito daikto ir tada skersai užsidės šitas. Ir tada jis jau gražiai prisisuks ir prisispaus. Aišku, faktas, čia reikės dabar pjauti skylę. Vėl labai nervuotis dėl tos skylės. Bet kadangi dabar su langais turiu praktikos, turėtų viskas būti gerai. Garažas tobulai tinka, nes pas jį padarytas yra antras aukštas ir va čia užlipus iškart galima peršokti ir atsirasti ant stogo. Na va, tai turim garažą, turim mašiną, turim daug visokių detalių, turim medžiagų, einam dirbti, bandom žymėti skylės, išsipjaunam tą skardą, įsiklijuojam stoglangį ir turėsim mašiną ir stoglangį. Kad viskas būtų taip paprasta, bet dabar yra 9 vakaro, jeigu iki 12 bus padaryta, tai bus insane. Einam dirbti. Žodžiu, visaip čia meravau ir gavosi, kad išsigrėžiau 4 skylės kampuose, tai tiesiog tada iš viršaus nuėjęs irgi izoliacijos prasivesiu, kad būtų tiesi linija. Panaudosiu dar tą rėmelį, nes ten tiksliai yra kem ant kem. Nu ir bandysim pjauti, nieko čia neprigalvosiu. Maišiuką prisitvirtinau, kad striuškės bėgtų žemyn, o ne į mašiną. Sunku buvo, bet išpjovau. Kilės tokia tiesiai per viduriuką. Einu atsinešiu visą tą daiktą, pasižiūrim ar telpa. Šiaip tai pasimatau, kem ant kem turi būti ir jisai ten irgi nėra tobulai kem ant kem, bet jeigu dar reiks, kur nors pašlifuosiu. Tada eisim dažyt, tada dėsim mastiką ir tada jau klijuosim. Gal ir pavyks, bet labai stressful, taip kėbulą pjaustyti šiaip tai. Tilpo. Pirma nakties 40. Aš čia sudėjau tokį butilo juostos sumuštinę. Lemą nesąmonė, kai stogas nelygus. Butilo juostą, įmanoma padaryti, bet labai daug darbo. Tai kitą kartą, darydamas tokį projektą, nusipirkčiau adapterį, nors adapteris irgi 100 eurų kainuoja, bet darbą labai palengvintų. Tai manau, beveik jau galiu dėti užtaliuką į vietą. Panašu, kad čia viskas neblogai išlyginta ir galėsim prisukti. Nierka iš ateities prisijungia. Žodžiu, kol editinau vlogą, pamačiau, kad visiškai jums nieko detaliau nepapasakau, kaip aš įdėjau tą ventiliatorių su stoglangiu, nes viskas ir tai buvo labai stressful ir neturėjau daug laiko, tai žodžiu, neišėjo pafilmuoti. Turėjau tik vieną savaitgalį pasibaigti tam visam projektui, o pirmą dieną iš garažų išėjau 4 ryto. Aikštelė tvora uždaryta, o kaip bandoma grįžti? Negaliu, laukiam taksi. Bet tai va, vieni iš barų, kiti iš servizo.
Jeigu patys planuoja dėti liuką arba ventiliatorių, arba šiaip žiūrite kemperio ekspertai, tai žinokit, kad tarp medinių detalių ir kėbulo naudojau tikrai stiprius ir gerus klijus, kad niekas nekrepždėtų ir viskas gerai laikytųsi. Kai uždėjau patį stoglangį ir ventiliatorių, mastika ten stipriai susispaudė tarp kėbulo. Tada aš visus tos kraščiukus gerai nupjausčiau ir tada ant galo visur viską užsilikoninau. Uždėjau gero hermetiko, kuris yra atsparus UV spinduliam, kad ateityje nebūtų jokių problemų. Į šitą taską tikrai gerai pasigilinau, nes jeigu bus lietus, tai per tą stoglangį ar ventiliatorių pradės bėgti vanduo ir bus didelės problemos. Tai manau, kad viską tikrai padariau gerai. Naudojau ir mastiką, ir klijus, ir specialų hermetiką ir viskas ten labai super susidėjo. Žodžiu, jeigu patys darysit tokį projektą ir turit klausimų, kokias medžiagas naudojau, drąsiai rašykit. Nu ką, draugai, labai sudėtingas man savaitgalis praėjo, tai susitvarkiau su visu to stogu. Buvo instaliuotas, kaip matot, mano liukas. Liukas dabar va tai va gali atsidaryti, užsidaryti, turi kelias padėtis, gali čia visaip stovėti, įleisti oriuką. Nu ir įdėjau dar ir šitą velnę. MaxiFan ventiliatorių. Žodžiu, aš čia turėjau daug reikalų, padariau tą medinį remuką. Žodžiu, viską turėjau čia gerai išsimatuoti, pjaustyti stogą. Šitos darbo dalies net jums ir neberodžiau, čia labai ir tai buvo stresinis reikalas. Pjauti tą kėbulą, tada jį uždažyti, kad nesurūdytų, tada ten su ta mastika viską gražiai susiklijuoti. Buvo labai daug reikalų iš tikrųjų ir kas planuoja daryti tokį dalyką, tai biškį užjaučiu. Aš taip grinai paskyriau visą savaitgalį. Pirmą tą liuką instaliavau per 7 valandas kažkurią naktį. Feną gal irgi instaliavau 8 valandas, bet tai po truputį viską darant saugiai, gražiai, bet žodžiu viskas susidėjo. Tai dabar iš šono viskas atrodo taip. Abudu šitie daiktai dabar yra pakelti, bet kai važiuosi, jie abu nusileis. Tas fenas gali veikti net ir važiuojant. Tas visas stogelis jam padarytas, kad jisai lietaus nebijotų. Tai žodžiu, jeigu lyja lietus, jisai irgi gali atsidaryti ir veikti. Nu ir va, tai per vieną savaitėlę tikrai padarytas neblogas progresas. Išpjoviau langus 2, išpjoviau 2 skylės stogį ir įdėjau ir liuką, ir feną. Grindis jau padarėm, šilumos izoliacija jau visai susiklijavo. Dabar galėsiu visą tą šilumos izoliaciją užsiklijuoti jau visur ir ant lubų. Ant galinių durų dar reikia užsiklijuoti. Nu ir va, kažkaip judėsim toliau. Reikės rankytis kitus dalykus, pradėti galvoti apie lovos tą visą rėmą. Čia dar labai daug klausimų, bet šiandien yra sekmadienis, tai jau šiandien nieko nebedirbu, pasiemu mašiną, visi tie hermetikai, silikonai, klijai ir panašiai turėtų būti per naktį jau susitraukę. Tai va, tai neblogas progresas, žiūrėsim, ką galima padaryti toliau. Ir ačiū, kad žiūrėjote šitą video ir ko gero susitiksim kitam. Let's go!